Sveiki, čia Virtuvės mitų griovėjų TV. Ir šiandien laidoje noriu pakalbėti apie pizzą, nes vis keliauju po Lietuvos mokyklas ir matau, kad moksleiviai tikrai mėgsta šitą patiekalą ir ne visą laiką žino, kaip pasigaminti pizzos pagrindą. O šiandien laidoje pamatysime, kaip paprastai ir be jokių ilgų rūpesčių galima pasigaminti pizzai tešlą. Tad pradėkime nuo kvietinių miltų. Mums reikės kvietinių miltų, beriame juos į dubenį. Tuomet dedame grikių miltus, lygiamis dalimis kaip ir kvietinių. Aišku, italai pamatydami mane su grikių miltais picos tešloje, tai tikrai juoktųsi, bet kadangi mes gaminame tokį lietuvišką picos pagrindo tešlą, tai grikiai priduos tikrai labai daug charakterio ir skonio. Ir jeigu naudojate sausas mieles, tai jas reikėtų sumaišyti su miltų mišiniu. Jeigu naudojate mieles šviežias, tai reikėtų maišyti su skystais produktais, vadinasi, arba su pienu, arba su vandeniu. Aišku, italai irgi naudoja tik tai vandenį, bet jokio pieno, bet aš kažkaip labai mėgstu, kada pica ir picos tešla yra tokia labai skalsi ir skani, tai todėl įpilu visą laiką pieno. Tai gerai išmaišome sausas mieles ir miltus. Tada dar pasūdome tešlą, nes druska būtina. Šiek tiek įberiame cukraus, kad mielės geriau pradėtų veikti. Kadangi aš naudoju grikius, tai ir prie grikių puikiai tiks pienas, bet prieš tai pieną reikia vos pašildyti. Tai aš į puodą įpilu, palaikau nepilną minutę ir iš karto pilsime į miltų mišinį. Pienas jau paruoštas ir įpilame ant miltų. Įmušame vieną kiaušinę. Italai iš šito veiksmo irgi juoktųsi, bet pamatysite, kokia gardi bus picos tešla. Alyvuogių aliejaus, kokius 2 gerus šaukštus. Ir viską gerai išmaišome. Jeigu būtume dabar šalia manęs, tai jaustumėte grikių kvapą, atrodo, kad maišyčiau grikių košę rytinę. Bet iš tiesų pienas šiltas ir grikiniai miltai daro savo ir aromatas tikrai pasklydo. Dabar aš beriu šiek tiek dar kvietinių miltų, grikių miltų ir berime tiek, kad galėtume jau pradėti minkyti mūsų tešlą. Štai, picos tešla jau yra paruošta, beliko 45 minutės arba valandą ją palaikyti šiltoje vietoje, užklojus audiniu. Ir ką mes ir kokią pizzą pagaminsime, pamatysite jau kitoje laidoje ir ką ant jos uždėsime. Žinokite, kad mūsų pizzą mėgsta ir pati Simona Bandita, kur mes kiekvieną trečiadienį 16 valandą su ja gaminame radijo eteryje. Tai visiems skanaus ir iki pasimatymo kitoje laidoje. Never in our high, it's no better